Sveiki, tai šiandien pakalbėkime apie hallux valgus. Visų pirma, kas tai? Tai būtent yra pirmo piršto padikaulio deformacija, kai jis pasisuka į priešingą pusę, dėl tos priežasties susiformuoja kauliukas. Dažniausios priežastis, kodėl tai atsitinka, tai būtent netinkama avalynė, kuri yra per siaura, plokščiapėdystė bei genetika. Ką mes galėtume padaryti, kad to išvengti, tai būtų galima naudoti padukus į pačius batus, tarpupirščius, kurie padeda atskirti pirštams, kad būtų vietos ir mažiau formuotųsi būtent tas kauliukas, bei žinoma atlikti pratimus. Silikoniniai tarpupirščiai ką mums padeda? Tai atskiria mūsų pirštukus, kad atsirastų tarpas, kad trukdytų būtent formuotis tam kauliukui. Tai kaip prevencija atitolinant būtent operaciją, nes jeigu tai yra daugiau genetiškai, tai dažniausiai operacija yra neišvengiama, bet kad to išvengti galime naudoti tarpupirščius. Būtent turint hallux valgus mes dažniausiai jaučiame skausmą tiek einant, tiek stovint ilgesnį laiko tarpą, atsiranda paraudimai, nuospaudos, tai naudojant tarpupirščius, tai irgi padeda atitolinant pirštuką, kad būtų mažesnė apkrova būtent tam sąnariui, kad nekeltų tokio skausmo. Tai visų pirmiausia pradėsime nuo valavimo tiek blauzdos raumenų, tiek pėdos raumenų, nes būtent raumenys būna labai stipriai įsitempę ir mums reikia juos atpalaiduoti. Tai valuojame pėdą tiek jos vieną išorinį kraštą, tiek vidinį kraštą, tiek visą padą bei blauzą tiek iš galo, tiek iš priekio. Tai valuojantis kojas labai svarbu, kai valuojam blauzdą, volas yra ties mūsų čiurną ir mes stumėme kojas į priekį, link pakinklių, per pačius pakinklius nevažiuojame, grįžtame atgal, pėdą pasukame į vieną pusę pirmyn atgal, bei į kitą pusę pirmyn atgal. Valuojantis mūsų pėdą, tai masažuojame vėlgi pirmyn atgal, pasukame pėdą į vieną šoną bei į kitą. Lygiai taip pat išvaluojame gerai. Masažo metu, valavimuose turite jaustis kaip tiesiog gerame masaže, nepagailėkite, paspauskite šiek tiek stipriau kojas. Pirmas būtų pratimas, tai galime pradėti atlikti su guma. Tai užsidedame gumą ties didžiuoju pirštu ir jį atitraukime į šoną ir palengva iš lėto pritraukime. Sekantis pratimas būtų, kai keliame didįjį mūsų pirštą į viršų ir palengva jį lėtai nuleidžiame žemyn. Atliekant pratimus su guma labai svarbu, kad visa pėda būtų pilnai atremta į grindis ir dirbtume tik su savo didžiuoju pirštu. Stenkitės neatkelti mažylių pirštų pačioje pradžioje, kol sekasi sunkiai, su ranka galite prisilaikyti juos. Tada galime pasimti servetėlę ir su pirštukais jį sugriebus visą servetėlę kelti į viršų, palaikyti, užfiksuoti ir lėtai nuleisti. Tada kitas pratimas būtų su guma, kuri būtų medžiaginė, kad slystų. Su pirštais mes ją palengva traukiame link savęs ir iš lėto ją grąžiname į pradinę padėtį. Šie pratimai skatina mūsų raumenų darbą, kad jie tvirtėtų, kad jeigu turime ir plokščiapėdystę, kad stiprėtų raumenynas, didėtų mūsų pėdos skliautas, kad būtent mūsų raumenukai laikytų ir neleistų tam pirmam padikauliui slysti į priekį ir formuotis hallux valgus. Pratimus rekomenduotume atlikti bent 3 kartus per savaitę, po 2-3 serijas, po 10-15 pakartojimų. Tai atliekant būtent pratimus, mes sustiprinę raumenis turėsime ir mažesnį skausmą, ilgiau vaikštant ar stovint. To pasekoje mes tiesiog geriau jausimės.